gydosi. O čia algis. Ir mes esame čia tam, mėlusios moteris, kad jums atskleistume paslaptis. Ir išsiaiškintume jums žinoma rūpimus klausimus. Nes moteris meluoja geriau, o vyrai žino geriau. Mes šiandien jums atskleisime svarbiausią klausimą apie vyrą. Kaip vadinasi ta vieta, kuri yra vyrui tarp sėklidžių ir išeinamosios analinės angos? Iš tikrųjų, keistas klausimas, bet itin opus moterims. Moterims. Na, ir mes pradėkime keliauti. Pradėkime keliauti po Lietuvą ir išsiaiškinsim galbūt, kaip tas daiktas vadinasi. Vadinasi. Na štai, mes esame Dzūkijoje. Dzūkai ilgai negalvoja, tiesiai šviesiai atsako. Tai yra dzyvų dzyvai. Dzyvų? Suvalkyja. Na, o suvalkiečiai šitą vietą vadina kitaip. Ypač Marijampolė. Jie tai vadina linksmasis do. Arba Lapkauskai. Mano močiutė, kadangi yra iš Žemaitijos, tai aš jums papasakosiu, kaip man močiutė, moteris, įsidėmėkit, moteris jau. Močiutė pasakojo. Vokietis terstuvo, tep kelnis, prasisakstį dėžą, šmukš, nesimuoju, į atsoką sobį. Na į močiutį sako, tuomet aš pirmas įkį pamačiau, Zvansunkėlį. Zvansunkėlis ta vieta Žemaitijoje vadinama. Aukštaitijoje vadinama tai Amnidangė. Tiesiog Amnidangė. Kas tau panižo? Amnidangė. Sėdink savo Amnidangė. Na, o Latviai, mūsų kaimynai, vadina ją tiesiog Ryga. Tai tiek šiandien pasakojimų ir visokių kitų paslapčių. Apie vyrus specialiai moteriai. Ir jeigu šiaip kažkas jums prašviesėjo, tai žinokite, kad tai tik tai mažytė, dalelytė, smegenų. Supratimo. O jeigu dar turit į klausimų rūpimų, rašykit mums elektroniniu paštu, kurį man. Kažkur. Kažkur. Nes atsiminkite, vyrai, žino geriau. Šok. CTV LT.